Posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos. Štai, tik 3 metai praėjo nuo tos dienos, nuo Maidano įvykių. Ir mes turime puikų pavyzdį, kuomet valstybė, kuri pasakė savo, kad jinai keisis, kad jinai nori matyti savo ateitį Europoje, pradėjo daryti pažangą. Taip, jinai užtruko, nes darbų buvo daug. 72 kriterijai, kurių atžvilgių Ukraina privalėjo padaryti pažangą. Mes dirbome kartu, mes ėjome kartu, pažanga pasiekta. Aš sveikinu Europos Sąjungą ir Ukrainą, kad mes kartu pasiekėme didžiulę pažangą. Tai dar kartą patvirtina, kad Europos Sąjunga išlieka atvira toms valstybėms, kurios eina pažangos keliu. Ir puiki žinia Ukrainos piliečiams. Jie nebus diskriminuojami, jie galės važiuoti laisvai į Europos Sąjungą, kaip ir Europos piliečiai į Ukrainą. Ir aš tikiuosi, mes sužinosime vieni apie kitus dar daugiau, neliks mitų, neliks dezinformacijos ir kartu eisime į mūsų bendrą ateitį. Dėkingas.